Jis sveiki, pradėjau video, galėjau šnekėti. Sveiki. Susikursim plotą. Ateik čia. Ką? Nenoriu keiti, bet atmenu nervinti skeletą. Pala, kaip tu nors ir ras krit? Ne, ras krit auto. Pala, ką aš žinau, kaip čia reikia? Claim. I need to give claim it. Kaip seniai kai mokse buvo. Kaip sukurti reikia paklausti? Ne, pala. Patys sužinosim. Aš tas šitą skino net nekūriausi. Tą randomą ten atsirašiau ir skinas yra. Gerai, radau. Klams ir užvadinsim epizodas. Aš, iš kur aš tas tik gausiu kit. What? Mums reiks dasikasti labai daug į apačią ir daug į viršų. Pasigaminkim, kurio čia pradžioje pikeksų visokių. Tai reikia medžių pasikirti. Jo, nukirsk vieną medį ir pasigamink tenais blokų, viską, kokių, nežinau, kad galėtum kasti stauną. Nenučiai iš nieko. Tie zombiai jau pas mane pareina, bet niek tokį. Lau, bandėjau šalau. Geras. Medis, jau, kai... Aštuntas versijas, kol pažiūrė geras šį išdalyks. Nesistuomet apie. Gerai, pasigimt reikia darbastalį. Reikia mums ploką susikurti su lasdėlė. O šitas servo labai geras. Oras. Žaidžiame su ko? Nes... Jūs įsprūdų. Ką pasinaudos tolės? Prisistatykus. Gvencija. Prisistatykus. Sveiki, aš Mantas. Pasakyk metus viską. Man 10 metų. Kas kas įvaršo? Prisistatinėk, apibūdink. Trejais sakiniais save. Ne, nesu labai kantrus. Kartais mėgstu ir nuskeikti. Bet video tam neišgirsite. Tai nebūs idiotas. Ir turiu skeikti. Aš lipsiu su blokais. Labai keisti pirmus kartus. Jo, aš tau numėsiu bloku. Nereikia, aš turiu dirbti. Eik tu šit. Atsargiai. Pala, pasislepiam boras. Nelisk, mes čia pasidarysim viską. Dabar ko mums reikia. Kad nenumirtume nuo ko gaidžio. Aš labai daug medienos pradėjau. Aš gulbį išsikepsiu. Palabiškia. Eeeeeee, atsiprašau. Kur yra? Kur jis yra? Viršui. Aš jį nuvėsiu. Kas čia buginas mano iš nugaros? Va, nežinau. Neįsivaizduoju. Beikit papasakot. Aš tą vorą. Tas voras man nebegaudo. Ir aš kur savo medieną pradėjau. Nu negaliu nuvėti. Aš tavo vartus renka uždaužysiu stovintas. Tai prisistatyk dar dviejus sakiniais. Vienu prisistatyk, nes
Ai, ne vieną beliuką tau pasistatyti. Man nieko daugiau neatidavo. Esu kovoje ir labai daug. Tavo jis atigelbė. Papasakok kažką. Nežinau, linksmybės pirmą kartą tik dar prasidėjo. Ačiū. Nesu labai geras žaidėjas šitą žaidimą. Gali būt, kad... Kas? Gali būt? Gali būt, kad bus pašalinių kartais iš mano pusė. Atmesk visus skambučius. Atmesk. Nu, kaip ten tas tavo draugas irgi norėjo į video patekti. Nu, bet negali Discorderis. Discordis negali. Jis gali ateiti ir rašinėti čia. Ir server negali. Kodėl? Nes seniau ar žaidžia ar bloksą. Pasakyk, kad ateitų Minecraft'ą. Pasakyk jam mano YouTube'ą. Nu, vat, man būdėmas blokinti Minecraft'ą, kai buvau mėjim paimti. Ir šitą video, kiek darysim laiko? Nežinau, gal visu valanduką. Ok. Gerai, mums dabar beliko pažymėti. Gerai, susitik. Turbūt. Jo. Normaliai. Reikia išsikasti daug, daug į kampą. Pažymėti su pagaliuku. Tada lipti į viršų. Aš neturiu klausimą. Gerai, pirmasis kampas pažymėtis. Taip, einam. Ir bus... Ką man rodė? Mikrosofų toks. Bus į viršų labai daug. Ne, čia namalu to, čia pro... Didelio ploto nesidarysim. Ne, reikia didelio ploto. Man dabar, tavo. Kažką pažiūrėjau. Nauji skilai pirstinėje. Gerai pažymėjau, dabar reikia. Climb, save ir epizodas. Viskas, epizodas. Level pasikėliau, jie. Nu, ateik čia, duosiu aš tau plotą. Nu, šitą epizodas šiandien. Ir tu padarėj taip, kad aš negaliu dabar kaip. Įeit negali? Ne, epizodas šis plotas žaidėjas. Jūs negalite čia. Okei, man reikia maistas. Nu, dvies. Aš nenoriu atiduoti, aš noriu pridėti. Pala. Kaip čia dabar reikia? Rodėti plotą, ribas atsirasti plotą. Švelninti plotą. Pridėti res. Res pridėti. Kur čia yra tie būrė? Nevo, ar... Nematė. Gerai. Climb, full, epizodas. Man duosia, aš... Ne, neįsi. Aš nežinau, kaip tave pridėti reikia. Pala. Man duosia, res add. Aš res add. Kam, ką aš nevaliau, aš to padėsiu per pirmą minutę.
kas yra flags. Švakus tai. Aš žinau. Pabandyk ateit. Gali ateit? Labas. Jo. Ok, tada pabandysim. Pažiūrėk. Climb. Friends. Friends. Ok. Pridėti draugą. Koks tavo nickname? Sakyk savo nickname greičiau. Ateik prie manęs to geriau. Prie pat veido, ateik man. Stop. Ne shifting. Man toks lita. Na štai viskas, pabandyk kažką greu. Va. Climb. Aš galiu greuti. Tai aš tave pridėjau, jeigu. Flaks, išjungim, karočia. Vaikščiai. Nu viskas, ateik čia, kur tu eini. Man valgyti reikia. Man irgi. Gerai. Aš bėg negaliu. Višta. Tai čia. Gerai. Šiame epizode pasistatysim namą. Jo, kokį tai galima. Mums reikia atmens bro. Aš turiu tris vištienas, galima būdų paėsti, sikep keturis. O, bet. Anglijas prisipašės. Kas čia? Matau keilą. Orlą. Palauk manęs į savo būdą. Dar vieną, o mūgaštį, aš ne. Mums reikia, man aš neturiu jo. Tai ateik pas mane. Man reikia kraftą, tėvau pasidarysiu medinį keksą. Įsiklasę mums. O kur ta situacija? Aišku. Savo resėse? Ne, aš dabar kasu akmenį. Jau, tu tuoj. Padaryk, jeigu gali formėjusiu. Tuoj. Tai tu pasigamėjai. Eik, nerinks tavo namą. Kokį namą reiks statyti, kad gražesnis gautas. Kažką, sakyk, bazarink kažką. Na, tai tikiuosi bus naujų epizodų, ar bus tik vienas visam. Bus labai daug. Bet jeigu šiandien bus vienas, gal bus ir daugiau. Šiandien gal bus du. Visiems švenčių gerų. Buvo. Pats reikals. Štipo. Na, nubadžiavau. Viskas aš to įmirsiu, viskas džiaugiu. Pusičirdę. Pala, ok, tada. Gerai, kad aš prisikirtau anglės. Mama, kad aš to anglėsiu. Gaila, kad čia nerodo, kaip palyvini resą ir nepalyvini. Vėpa, atrakinti.
pridėjau aš tave. Prie savo čestą. Ačiū. Nori biškį mesos gal? Ne. Geris. O jeigu aš vėl pasidarau. Tada to iš tada viską vien. Visus aitinus pasimsiu tik svarbiausius, su kuriais galėsiu padaryti namą. Šis namas bus tik paprastas. Kol kas. Laži grindis pat medienas. Eik savo čia iš zonas išeina, matai, gausim iš kitą. Blogai padraugiškai. Šit čia yra zonas kar. Apla, taip nuėjau, taip užėjau. Reikia ištrinti šitą resą ir vėl pasidaryti didesnį. Kodėl tu su tokiu lėgu pikeksu? Nežinau. Man ir šiaip tik galiu pasidaryti, bet... Bet reik dabar ir tą. Mano inventorių atrodo kaip... Idėjo įdėsiu, kad vietoj klaim padarytų res. Nu aš negaliu... Turiskai... Šla... Ai, vieną žodžiu. Ragana su zombiaina. Palauk, aš pasidarbuosiu su pistulėmis. Nemanau, ar jie čia galės ateiti. Gali? Nu, tai žodžiu, jie labai. Turi užmuš. Tu turi valgyt? Aš turiu va. A, tu nevalgyk, bėk, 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 nekovok su jiegi nukirs tave. Bėk dabar. Dabar poisoną gau. Dabar vėl rašyk spavim. Spavim. Kas spavim? Jo, spavim. Pakrauta 100%. Lan? Nu, nemaniau, užmuš mane pakrau. Varp ir maisto ferma. Aš turiu biškį, neskubai turiu. 3 sekundės neįdėt. Prašome 3 sekundės neįdėt, neįdėjau. Kaip man reikia dabar su mūsų res. Kodėl jis pavogė mano kelią? Aš numiriau. Au. Nes pasakė 3 sekundės neįdėt, per tas 3 sekundės 3 paušinės užmė. Skiau neatakoti. Koks skirtumas tik nieko gero netrei. Rašyks varp maistas. Varp ir maistas, kur bus tenais. Maisto ferm. Res, tip, epizodas. Maisto ferm. Ai, cenu, tai kaip dabar? O. Tu, jeigu nori į tą mūsų epizodo resą, tai tu gausi rašyti res tip epizodas. Ne res tip, o claim. Claim tip epizodas. Šį claim tip epizodas. A, girdi. Nu, parašiau. Ateik. Nu, čia kažkur daiktai turbūt. Apsižvalgyk visų pirma, kai tu atsiteleportuoji. Labiškai, čia turėtų būti mums daiktai dar. Bet jau nebėra. Tai sunaikino jau. Ne, nesunaikino, išliko. Ačiū dėlą. Ateik čia futbolą, jis pasiims. Gerai, viskas plotą ištrinu. Claim. Upgrade.
O. O. Kainuoja, tai reiškia. Klaim. Remove. Šalinu. Nu dar, idiotas vienas. Klaimtul, epizodas. Viskas sukūrėjau didesnį. Negalėjau. Nenu, pastrigau tarp to visų keturių sienų. Ačiū. Pastrigau tarp keturių. Pastrigau šitą, negaliu nei visą. Ties nepaėdė. Kur čia sienas yra? Nežinau, bet jis nepaėdė. Va čia šiek yra siena, čia žiūrėjau, jeigu bėgu, va čia va, matai kur man yra, va čia va. Gerai, kaip ten visi, kaip reik patikrinti kažką. Klaim, klaim, klaim. Ateik. Man reikia šiek tiek. Reikia pažiūrėti, koks jis man yra. Klaim. Ai, tu šiaip, koks jis didžiulis plotas. Tu neįsivaizduoji, koks jis didžiulis. Pažiūrėk, nuo čia, einant iki tų kalnų. O, pažiūrėsiu. Žiūrėk. Parašyk claim show. Show. Nice, ne? Nice. O moka. Nu, aš nesu tai zombi, tas kažėras labas. Kaip sakai, kad zombi čia neįtų. Klaim, klaim. Tai čia ir užbaigsim. Pirmą epizodą. Na gerai tada. Pajėdam kurkšėtą. Gerai, pirmas epizodas užbaigimas. Atsisveikint. Visų gero.